Ar klausimas? Sarmata būtų atsakinėti šitą klausimą. Čia nesusipratims, čia neklausim. Ja, kitas. Sveiki, aš esu Džiugas Grinys, aktorius, molėtiškis, pusiau šiaulietis. Labas, aš esu Rimantas Kmita, sėdžiu čia kaip šiaulietis, bet Šiauliuose negyvenu jau kuris laiks, į dabar labai bijau apsilažalinti. Ne Šiauliai. Ne Šiauliai. Gali būti Šiauliai. Ne Šiauliai. Va čia Šiauliai. Šiauliai. Ne Šiauliai. Ja, tas butukas, matau, toksai daugiabutis galėtų būti Šiauliai. Nu šiaip. Ai, bet ne. Ne Šiauliai. Nu, gal Šiauliai? Ne. Čia Klaipėda. Kėdainiai čia, man atrodo. Ja, čia Šiauliai. Šiauliai. Ne Šiauliai. Ne Šiauliai. Ne Šiauliai. Čia gal Panevėžys. Šiauliai. Aš labai norėčiau, kad čia būtų Šiauliuose, tai sakau Šiauliai. Nu, man atrodo, nesuklydau nei vieną. Ką čia žiūrim? Išlysk iš narvelę? Galėtum Šiauliuose išgirsti tokią frazę. Ne. Žiūriu, kas smirdži. Tikrai taip. Jo, šiaulietiškai. Ką čia pūni? Manau, čia nebus šiaulietiškas. Šiaulietiškai, čia Dončias žodis. Askanės bandžykės? Visiškai šiaulietiškas. Bandžykės. Nu, šiaulietiškai. Ein panikė su nuliovais džinciukais įsakau, a nori pakibot ant balkoną? Visiškai Šiauliuose taip pasakyčiau. Pakibot ant balkoną, aš tai nesu girdėjęs. Nu, šiaulietiškai. Šne kaip lavons, pas mūsų taip nieks nesaka. Ne šiaulietiškai. Nu, šiaulietiškai. Vagiai tečkę pavogė, bet buvo suvaryti. Ne šiaulietiškai. Vagiai. Šiaulietiškai. Geza šustrumą laužė lega vaidančius. Ja, visiškai šiaulietiškai. Ne, Dančius nesako, ne. Žiūriu kalyn, nuo kažkur lietsargių pamečiau. Ne šiaulietiškai. Lin, tai šiaulietiškai. Šiaulietiškai. Laužė šustrumą, dabar tilkiai prisišykęs. Čia aš po šitos viktorinos. Ką? Ai, tu? Šiaulietiškai. Ja, čia šiaulietiškai. Rimantai, turiu tau klausimą. Džemperis su kapišonu ar be kapišono? Tik tai su kapišonu. Be kapišono iš esmės nedrabužis. Jo, aš irgi, kadangi dabar jau esu zvezda, man kapišonas reikalingas tiesiog slėpti akis arba slėpti iš gėdos. Bulių traškučiai saulėgražas. Nu, aš man atrodo, kaip bachūras tikrai turėčiau pasirinkti saulėgražas. Saulėgražas yra ne tik apie maistingasias medžiagas, bet turbūt ir apie procesą, sėdint prie laiptinės. Ne, čipsai pakeitė visą stalo kultūrą. Aš nelabai mokėjau tų saulėgražų gliaudyti. Man kažkaip nesigaudavo, žinai, taip kietai, be rankų ten burnoj. Šiaulių regbininkai ar futbolininkai? Šiaulių futbolininkai, kad iš tikrųjų buvo regbininkai ir laimėjo salės futbolo čempionatą. Šiaulių regbininkai, taip sakau, grinai dėl savo saugumo. Karštas alus ar šalti čeburekai? Tam su karštą alų nesaka, kad nuo lygų padėt. Šalti čeburekai, nes neapsidrapstysi aliejum bevalgydamas. Opelis ar Citroen? Renkuosi Citroen, nes esu menininkas, bohemčikas, kruasanas ir Citroenas, Eifelio bokštas, mano šventoji trejybė. Šiauliuose reikia būti paprastesnio, tai tegu būna Opelis. Filmas kine ar filmas namie? Mano laikais visi kinai buvo užsidarę, tik namie. Be jokios abejonės filmas kine. Tai yra, žinai, su kuo siemkės pagliaudyti. Butas ar namas? Butas. Nes jeigu gyveni name ir turi savo kambarį, tai vis tiek gaunasi, kad gyveni bute. Ne, butas, jo. Draugeliai, ką čia aikštelė kieme, Opelis prie laiptinės. Turgus ar prekybos centras? Tikrai turgus. Turgus yra vieta, į kurią visą laiką varu atvaręs į naują šalį. Turgus, nes ten, pavyzdžiui, jeigu groji muziką, tai tik iš mažų magiukų, žinai. Ja, ir turgui gali pats koreguoti kainą. Gali ne tik nusipirkti, bet ir parduoti kažką. Radleris ar gira? Gira? Tik Radleris čia tik mergom, Ja. O gira vaikam. Tai aš gal labiau prie vaikų. Aš irgi renkuosi girą. Šiauliai prieš 20 metų ar Šiauliai šiandien? Šiauliai prieš 20 metų, nes su Šiauliais šiandien jau esu susidūręs. Šiandien tie Šiauliai šviečia, akis raipst. Prieš 20 metų, kai buvo daug žmonių, daug veiksmo, daug muzikos. Jo, atrodo, kad, žinai, man patinka būti tarp žmonių. Nu, turgus, butas, rajonas. Ir dėl sporto, man atrodo, irgi sutarėm. Turbūt esam hebro žmonės, ne? Tai turim daug bendro. Tu kaip pagalvoji, visai turim. Nu. Mūsų mažąją bendrystę.